Na štai ir pirmoji St. George'o kilpa. Tai čia eina tokia kilpelė, arba galima plaukti tiesiai. Čia per kelis šimtus metų paskutinių susiformavo iš kilpos tiesioji, toks sutrumpinimas. Ir manau, tai daugiausiai lemia potviniai, kurie vyksta kiekvienais metais, kartais didesni, kartais mažesni. Ir St. George'o būtent vagoje daugiausiai bus tų kilpų ir daugiausiai tų tokių sutrumpinimų. Tai aš visą laiką plauksiu sutrumpinimais. Hello! Thanks! Nes man kilometrų pakaks, o žinokit, prieš srovę kapoti, tai tikrai yra reikalų. Srovė laikosi, vėjas taip pat nepalankus, tai bus ką veikti šiandien. Jau taip, beveik 2 valandas kapoju. Kartais atrodo visai normaliai judu, o kartais atrodo vos judu į priekį. Jokio sustojimo. Visą laiką rankose irklas. Negali atsipalaiduot. Ir taip iki kol nepasieksiu tulčios. Pats didžiausias potvinis Dunojaus, jei neklystu, buvo 1509 metais. Nu tai va, prieš 500 metų grubiai. Ir vandens lygis pakilo apie 12 ar 15 metrų. Tai įsivaizduokit, kai tiek pakilo Dunojus, tai užsėmė visas teritorijas. Ir po to, kai vanduo po truputį slūksta, su savo dar tiekme, išgriaužia tuos visus kanalus ir taip pat va ir šitą vagą, kurią dabar plaukiu, tą sutrumpintą tiesiąją. Aišku, gal per vieną potvinį tiek daug neįvyksta, bet per 10, per 50, per 100 metų potvinis po potvinio, taip po truputį ir atsiranda tie visi kanalai, ir ypač deltoje, kai čianais viskas yra beveik nuliniai altitudiai arba čiučiut aukščiau. Kažkokios labai kietos žemės nėra, tik tai smolis pagrindė. Tai srovėje gan lengvai išplauna, ypač po tokių stiprių potvinių. Tai tiesiog viskas šiandien laiko ir potvinių darinys. Šitą visą deltą. Tai aš pasinaudosiu progą ir tais visais sutrumpinimais praplauksiu. Nes dar prieš kiek žiūrėjau žemėlapį, dar prieš kokius 2 ar 4 šimtus metų, tai nelabai buvo šitie sutrumpinimai. Buvo išlikusios visos kilpos ir būtų tekę prieš 300 metų kilpomis cirkuluoti. Bet va dabar upė pramušė savo trumpesnį kelią link jūros. Na, dabar turim, ką turim. Bet tai kai meldų dydis, pažiūrėkit su žmogaus masteliu ant kiek. Čia kokie 5 metrai meldai, o čia jis dar aukštesni. Kaip miškas, ain't so. Deltos meldai. Bet greitis išlieka tas pats, 3 km per valandą. Nu tai tokį greitį išlaikyti visai neblogai, sakyčiau, bus. Jeigu ir toliau taip, 3 km per valandą mane tenkina. Tik aišku, tai turi daryti be sustojimo. Tik tokiu būdu išlaikysi tokį greitį. O čia jau sunkioji dalis. Jau 4 valandas irkluoju, čia buvo į kaktą vėjas, tai dabar mano sąskaitoje 10 km. Čia būtų gerai surinkti 25, labai gerai būtų surinkti. Tai
Žiūrėsiu, kaip dabar vėjas dar pus. Į vakarą turėtų biškį aprimti, tai dar 4-5 valandos, kas bus apie 4-5 valandos, taip pat ir vakaro. Ir kažkas turėtų būti apie tuos skaičius. Bet jau visas viršutinė kūno dalis medinė. Be sustojimo, 4 valandos. Hardcore. Hardcore. Šiaip vėjas labai gaila, kad nėra vėjo tinkamo. Būtų tinkamas vėjas, tai iš dalies jaužiausi taip, lyg plaukčiau pasroviui. Tada būtų labai gerai. O dabar tenka susitaikyti. Bet geros žinios tai, kad jau mano sąskaitoje 3000 kilometrų. Yeah! Woohoo! Nice! 3000. Jo, čia širdį tikrai glosto. Ir porą dienų prieš srovę pasikankinti tikrai galima. Nu štai, yris po yrio ir galiausiai priplaukiau turbūt didžiausią vingių virtinę šitoj atkarpoj, šitoj vagoj. Kaip tai atrodo žemėlapį, tuo jums parodysiu čia visai taip įdomiai. Nu, fokusuojam. Dar čia ta šviesa labai nedėkingai. Vingis, pato čianais dar vingis. Tai ką reikėtų man šiandien padaryti? Praplaukti šitą tiesiąją būtų žiauriai gerai. Jeigu spėsiu šiandien iki vakaro praplaukti šitą tiesiąją ir kažkur čia nes apsistot nakvynį, būtų tikrai super ir įgyvendinčiau apie 25 km šiandien. Tai va, tokių šortkutų bus, bet negaliu čia labai užsiplepėti, nes mane visų pajėgumų neša atgal. Vėjas, kaip matot, į kaktą. Nu žodžiu, rimta dienelė. Aina sau. Toks, žinokit, sekinantis ir klaimas. Bėlė kaip. Net biškis stogą rauna, nes tu ir kluoji iš visų jėgų be sustojimo. Nu ir tu matai, kad vos judi į priekį. Kartais greičiau, kartais tai vos judi į priekį. Pasileidau vieną podcastą paklausyti, tai biški nu, nukreipi mintis, po to dabar muzikėlės pasileido, tai geriau, bet šiaip tais tikrai sekinantis reklamos žiūrelį, kiek jau dabar yra, 4:30, aš dar klausimas, ar turiu 20 km surinkęs. Nu, plius minus šiandien neblogai man sekasi, nes iš vienos pusės aš per vėlai pradėjau ir kluoti 7:30, o turėjau 6:00. Tai va, jeigu būčiau 6:00 pradėjęs cirkuot, tai jau būčiau kažkas apie 25 turėjęs. Nu, bet dar paspausiu. Dar valandėlę tikrai. Bet rimti reikalai. Vienas sunkiausių ir klaimo dienų per visą kelionę.
Čia jau tikrai lygiaverčiai yra su tom dienom, kai reikėjo per stiprų vėją ir bangas ir kluoti. Čia labai labai panašu, nes tu čia negali iš viso sustoti. Jokio pols, jokio. Jeigu nori sustoti, turi į krantą staptelti. Tai čia jau žvėjai ir kiti turistai jau ne tik pamojuoja rankom, bet ir paploja. Arba liuksą parodo. Bado, kad prieš srovę kapoju. Tai jeigu rytoj 6 ryto atsikelsiu, atsikelsiu 5, išplauksiu 6. Ir padarysiu kokius 25-30 km, tai jau... Jau poryt psichologiškai bus kur kas lengviau, nes bus jau pati paskutinė kelionės diena ir mažiausiai kilometrų prieš srovę. Šiandien žiūrėsim, kaip čia gausias, gaila, kad saulė jau anksti leidžiasi. Jeigu dar pabūtų ore kokias 5 valandėlės, tai taip atsipūtęs būčiau, bet kai žinai, kad tu esi tems, tai viskas labai limituota. Žodžiu, šiandien dienos rezultatai. 10 valandų vandenyje, iš kurių nepilna valandėlė pietus. Ir nuplaukiau 23,5 km. Neblogai. Būčiau atsikėlęs, būčiau pradėjęs valandėlę anksčiau. Tai žiūrėkit, jau būtų 25-26. Dar tas vėjas šiandien taip padavė, žodžiu, buvo reikalų. Rytoj taip pat vėjas, tai reikės taip šoninis, reikės palei karantinės laikytis. O poryt, paskutinė diena, kaip ir teorinė, nebus visai vėjo. Visiškai 0-1 metras per sekundę, labai ramiai. Tai damušimas bus toks gal truputį lengvesnis, bet abejoju. Esmė ta, kad... Tos tiesiosios yra žiauriai sraunios. Tai per vajas ta atrodo vos ne valandą plauki šitą atstumėlį. Šitą tai tikrai valandą plaukiu, šitą valandą, pusvalandį. Ta prasme, čia va, tas 23 km taip atrodo mano. Tas vingis. Tai rytoj bus dar viena tokios dvi tiesiosios, tai čia susraunėja upė, paskui vėl apsilpnėja tas rovė. Čia bus viena tiesioji ir viskas. Tada jau po truputį link Tulčos. Tai reikia rytoj dar gerai pavaryti ir poryt Tulčą. Aš taip tikiuosi. Žiūrėsim, kaip gausis. Orai bent nelyja. Šiandien iš viso pasakiška šiaip dienelė, sąlyginai, visą laiką saulė kepino, tai viską, nemažai užsikrovė baterijų. Ir visi jau truputį, jau ta saulė nebe tokia karšta, tai jau maksimaliai buvo 18 laipsnių pakilę. Bet vis tiek šilta. Ir tradiciškai koordinatės vidam yra. Fuu, ai, na savo, buvo ką veikti, buvo.
kaukolė skrodžia dinojų. Nelengvai. Nu, bet vis tiek, reikia šiandien pasidžiaugti. Mano sąskaita jau 3015 km. Gamta graži, ta prasme tikrai. Dabar jau po truputį baiginėjasi meldai, va prasideda viena kita tokia stovyklavietė žvejų, kurių daugiau šansų kažkur apsistoti. Tai ačiū Dievui. Nes prieš tai, tai plauki kaip į nežinomybę. Bet šiaip gražu, miškai, nu, ta prasme, kitokia visiškai vaga, negu buvo Kilijos. Čia tokia labiau laukinė gamta. Ten daugiau miestelių tokių, kaimelių buvo, čia tai rytoj jau priplauksiu pirmosius kaimelius, miestelius. Vandens gal užsipilsiu. Ir viskas. Kapuosim toliau. Tai gražaus jums vakaro, aš einu pavalgyti, sumontuoti vlogą ir smingu miegoti. Koma. Čiau.